Man niekada taip nebuvo lengva gyventi kaip dabar. Viskas paprasta iš tikrųjų. Labai paprasta. Iki 2000 metų gyvenau labai nesąmoningai, labai bet kaip, vienu žodžiu, daug ko visko buvo gyvenime, bet po to pradėjau kažkaip domėtis sveikata, sveika gyvensena. Dabar praktikuoju mažavalgystę, valgau kažkur į savaitę kartą ir labai nedaug. Stengiuosi po čiučiut mažinti kiekį maisto, nes noriu eiti toliau ir prie autonominio valgymo, kada tau iš išorės nieko nereikia, tu maitini save autonomiškai, nes pas mane viduje visko yra, ko mums reikia iš tikrųjų. Negeriu aš vandens jau nuo birželio mėnesio, miegu labai mažai, ten būna per parą valandą pamiegi ir pusantros, dažnai išeidinėjau į astralą, astraliniu kūnu keliauju į kitus miestus, į kitas šalis, į planetas kitas, tai be galo įdomu. Baimių jokių nėra pas mane. Paskutinė baimė išnyko, kai buvau sąmoningai miręs ten ne vieną kartą. Ir supratau, kas tavęs laukia, viską. Tai buvo paskutinė baimė, tai mirties baimė. Ir jau jinai nugalėta dabar yra ta baimė, jokių baimių nėra. Nes aš žinau, kad su manim nieko milijardai metų nesitikų, dabar nesitiks. O su kūnu, tai nu, bet kada gali kažkas atsitikti. Man nesvarbu, ką apie mane galvoja žmonės, svarbu, ką aš galvoju apie žmonės. Čia, kad vienas žmogus kažkaip kitaip elgiasi, ar tau patinka, ar nepatinka, čia jau tau yra problema. Šiaip nėra gerų ir blogų žmonių, yra paprasčiausiai žmogus. Ribų nėra. Nėra. Ribas sugalvoja mūsų protas. Žmogaus galimybės iš vis yra beribios. Tiksliau, žmogus gali viską. Mes visko turim iš tikrųjų. Arba tas gyvenimas toksai prasmingas pasidaro, kada tu bendrauji su savo vidiniu kosmosu. Nes mes visą laiką turim išorinį kosmosą ir turim vidinį kosmosą. Visos tos pačios planetos, visa visata gyvena mumyse, viduje. Mes turim tai viduje irgi. Visko mums užtenka. Nieko mums nereikia iš išorės. Laimės nėra išorėje. Laimė yra viduje.